Sveiki, matot, koks gražus ruduo Panevėžy. Šiandien mes pradedame 4 savaitgalių koncertų ciklą, kuriame susitiks šokėjai, tapytojai, dailininkai, teatralai ir neleis nuobodžiauti niūriais rudens vakarais. Mes koncertus filmuosime ir dovanosime jums. Dabar tai ir darome. Beje, šiandien mes esame jaunimo sode, kuris pasikeitė neįtikėtinai. Ir koncertai keliaus per visas gražiausias miesto erdves, kvies jūs ten dalyvauti. Kviečiu į kupolą. Šiandien susitinka dailė ir muzika. Aš esu Julija Bagdanavičiūtė. Aš Marija Pranskutė. Deividas Dumčius. Trumpa istorija, iš kur jūs tokie atsiradot? Žavus, drąsus, energingi, kaip kilo idėja susiburti? Pradėjom visi kartu groti akademijoje, prieš 3 metus dabar jau. Ir tiesiog aš šiuo metu jau nebesimokau Lietuvoje, bet kažkaip gavos, kad toliau nusprendėme groti ir tęsime šį procesą visi kartu. Taip, jo, mes kažkaip labai pajutom viens kitą su pirmu pasirodymu savo akademijoje ir kažkaip, jo, galvojom, kad gal verta tęsti ir gerų atsiliepimų turėjom ir jo, manau, kad mes gerą linkmę. Klausimas, Panevėžys, asociacijos. Draugai. Nėra asociacijų. Panevėžys, tyla. Niekada nesi buvus Panevėžy? Ne, neteko. Rimtai, čia yra tau premjera. Tai asociacija, premjera ir žmonės labai šilti. Nu, avansų sakau, bet to reiks nusipelnyti, ar ne? Taip, taip. O asociacija Panevėžys? Galbūt kultūra, sakyčiau. Nuostabu. Kągi, jaunimas, galiu jūs taip vadinti? Nu, žilo plauko aktorius jūs kviečia į sceną. Keliaujam! Taigi, mėlėjai, jums pristatau Meta Piano Trio. Muzikos ir dailės akademijos studentai, jau kai kurie absolventai, susitikę kartu ir muzikuojantis jau ne pirmus metus, aplodismentai jiems.
Thank you.
Jano Trio. Mėlyjeji, Marija Pranskutė, Deividas Gunčius ir Julija Bagdonavičiūtė. Ir mes turime viešnę, žavingą merginą, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos absolventę. Prašome ateiti bakalaurį, Elija Tamošiūnaitė. Ji ne šiaip sau čia atvyko, ji yra ta žmogus, kuri, o dieve, nemegojo, gilinosi, kankinosi, skaitė ir po to rašė. Gynė savo bakalauro tema? Praktinė, o darbo tema buvo iš tiesų labai panaši, kaip ir šio projekto, tai buvo tandemas tarp muzikos ir dailės. Tarp muzikos ir dailės, taigi... Dabar kviečiu išklausyti trumpą pranešimą, ne tik ką patyrėme mes patys, nes juk jau matėme, kad tapytojai tapė, dainos skambėjo, bet galbūt ir globaliau pasaulio prasme, kaip čia vyksta tas bendravimas tarp kompozitorių, menininkų, dailininkų ir tapytojų. Prašau. Ačiū. Labą dieną visiems. Šitą gražią dieną iš tiesų. Tai kaip ir mane pristatė, tai aš baigiau muzikos ir teatro akademiją, bakalauro meno vadybos. Iš tiesų, Panevėžys man yra labai artimas, nes aš visą savo gyvenimą čia gyvenau ir baigiau iš tiesų Mikalausko menų gimnaziją 12 metų. Tai iš tiesų savo praktinį darbą, kaip ir minėjau, jau atlikau ir jisai buvo būtent tas tandemas muzikos ir dailės. Ir iš tiesų mano projekte buvo pasirinkta viena kompozitorė, kuri sukūrė kūrinį ir tas kūrinys buvo perduotas dailininkams ir būtent pagal tą vieną kūrinį dailininkai ir kūrė ir iš tiesų buvo labai įdomu pamatyti, kaip kiekvienas dailininkas skirtingai pamato kūrinį, kaip jis įsivaizduoja kūrinį ir iš tiesų, bent jau man asmeniškai, kai mokiausi per muziką, aš matydavau spalvas, tai manau lygiai taip pat ir dailininkams ir netgi gal ir kitiems žiūrovams kartais tai būna, kad per muziką mes sugebame pamatyti tam tikrą paletę spalvų ir tam tikrus vaizdinius ir būtent aš tarsi daviau kelią dailininkams ir kompozitoriai išreikšti savo vaizduotę ir netgi išbandyti ją, nes mano projekto dailininkai tą kūrinį girdėjo pirmą kartą, nes jisai nebuvo publikuotas viešai. Tai ir iš tiesų aš pati, kai atsiminėjau visus tos darbus, man buvo labai įdomu pamatyti, kokie visi kūriniai buvo skirtingi, kokios spalvos skirtingos ir iš tiesų įdomu pasidaro tai, kad kaip skirtingai veikia mūsų visų vaizduotė ir kaip galime mes skirtingai išlaisvinti tą savo kūrybinę laisvę. Ir iš tiesų netgi jų kūriniuose atsispindėjo tarsi dalelė jų charakterio, galiu taip pasakyti, tai iš tiesų labai įdomu. Viena dalis dailininkų buvo pirmo kurso dailininkai, o dvi merginos moteris, tiksliau moteris, buvo dailės terapijos magistro kurso studentės, tai iš tiesų netgi kūriniuose matėsi, jog tos moterys šiek tiek laisvesnės, nes mes vis tiek augdami mes įgaunam daugiau patirties, labiau išlaisvinam savo emocijas, savo rankas galų gale dailininkai gali išlaisvinti labiau ir iš tiesų netgi kūriniuose tai truputėlį matėsi ir iš tiesų mano projektas irgi buvo grįstas tuo, kad skiriau dėmesį ir pačių dailininkų išgyvenimams, kuriant tuos kūrinius, tai jie iš tiesų turėjo reflektuoti savo kūrybos procesą, tai iš tiesų netgi buvo įdomu skaityti, ką kiekvienas dailininkas jautė, kurdamas, galbūt su kažkokiam problemom susidūrė,
arba tiesiog viskas liejosi tarsi kaip iš gausybės rago visas tos idėjos, tai, tai va, ir realiai tai buvo 8 arba 9 dailininkai, dabar jau nebepamenu, nes kadangi prieš pusę metų buvo, o kompozitorė buvo viena, tai iš tiesų kūrinys buvo skirtas fortepijonui, tai iš tiesų labai įdomu ir labai sveikinu bendruomenių rūmus, kad jūs patys irgi sugalvojo tokį tandemo projektą, kuris iš tiesų leidžia atsiskleisti tiek muzikinio pasaulio žmonėms, tiek dailininkams. Ir manau, Lietuvai apskritai reikia daugiau tokio tarpdisciplininio meno projektų, nes būtent kodėl aš pati nusprendžiau irgi daryti tokį projektą, nes tiesiog pamačiau, kad na, Lietuvoje galbūt trūksta tokio tipo projektų ir tai mane būtent irgi inspiravo atlikti tokį projektą ir iš tiesų jį atlikau beveik prieš pusę metų ir tuo metu, kai jis turėjo įvykti, buvo karantinas, dėl to susidūriau su dilema, kad turiu jį arba atšaukti, arba perkelti į virtualią erdvę, tai žinoma, aš jį perkeliau į virtualią erdvę ir jis vyko, viskas buvo puiku, tačiau, žinoma, jis turėjo visiškai kitaip atsiskleisti, visiškai kitomis spalvomis. Tačiau džiaugiuosi, kad jisai vyko toj virtualioj erdvėj ir labai sveikinu, kad bendruomenių rūmus, kad dabar nėra karantino ir kad jūs neturėjot atšaukti ir kad jūsų šitas renginys iš tiesų nuostabus, leidžiantis žmonėms atsiskleisti, jis vyko ir labai sveikinu.